Na ką, nelaukęs, kol prisijungs čia žmonių, tiesiog iš anksto sveikinu su šia nuostabia saulėta diena. Ir dabar tiesiog noriu trumpai pasidalinti apie tai, jog nuo mažens mane visą laiką domino tas neapčiuopiamas pasaulis, neapčiuopiamas penkiais pojūčiais pasaulis. Ir aš visą laiką keldavau įvairius egzistencinius klausimus. Ir tik tais vėliau, kiek paaugęs, praėjęs mokyklą, praėjęs įvairius iššūkius, supratau, kad man iš tikrųjų įdomu šiame gyvenime studijuoti pačią sąmonę. Studijuoti tai, ko dar nebuvo, tarytum mano patiriamoje realybėje nebuvo apie tai kalbama. Tačiau aš labai labai stipriai jaučiau tą pašaukimą. Ir tada aš atradau, jog man įdomu tyrinėti tą vidinį savęs pažinimą, kuris man ir iš tiesų atnešė beribę palaimą, beribį galingumą, energingumą, gyvybingumą. Ir dabar aš tiesiog dalinuosi tuo pažinimu su visais, kam taip pat yra įdomu. Ir dėl to kviečiu į artėjantį webinarą, kuris vyks rytoj vakare. Ir tenais pasidalinsiu daugybę, daugybę įvairių tos pačios sąmonės kelių atpažinti savo šaltinį. Susipažinti, kas tai per būsena, kas tai per dalykas, kuris iš tikrųjų nėra įvardinamas. Tačiau per įvairius įvardinimus, per įvairias praktikas mes galime pradėti intuityviai jausti tą tobulą, beformį, belaikį, be erdvį buvimą, kuris visą laiką yra taikoj, visą laiką yra palaimai. Kaip hindusai sako, sat čit ananda. Tai reiškia buvimas, sąmonė, palaima. Arba tiesa, nuovoka, palaima. Ir va dabar pasidalinsiu vienu tokiu irgi būdu, metodu, kaip sugrįžti į tą palaimą, sugrįžti į tą tyrumą. Tai suvokti, jog visi mūsų patyrimai, visos mūsų mintys yra tos pačios palaimos, tos pačios sąmonės, tos pačios egzistencijos išraiškos. Viskas. Ir kada mes pradedame viską apibrėžti taip, kad tai yra palaima, kodėl tai yra palaima, nes tas, kas yra, žino, kad yra, buvo, bus. Ir dėl to gali laisvai reikštis ir tyrinėti save visais įmanomais būdais, nes tai nekeičia fakto, jog tai yra, jog aš esu. Tai reiškia, man visą laiką viskas yra ok. Ir dėl to aš galiu sau leisti patirti net ir skausmingas patirtis. Ir galiu leisti savo atpažinti, kad tos skausmingos patirtys taip pat yra tos pačios palaimos išraiškos. Ir tada tu pradedi visai kitaip patirti tai, ką vadini skausmu. Nes tu suvoki, jog tai priklauso. Arba kaip pavyzdžiui, mes sakom, kad va, susimoviau. Arba kiti žmonės, kiti požiūrio taškai tau sako, kad tu susimovei, kad tu padarei kažką ne taip. Ir tu pradedi tuo tikėti ir tada tu užsisuki toj minty. Bet tu vėlgi gali prisiminti, kad tai yra tik tais ribotų įsitikinimų požiūrio taškai apie tą dalyką, kuris iš tikrųjų yra neribotas ir tu net neįsivaizduoji, kaip tas dalykas gali ateityje pasitarnauti tau ir visiems kitiems. Tai vat, kada tu pradedi apibrėžti, jog net ir tie vat dalykai, kuriuos vadini klaidom ir panašiai, taip pat yra tos nuostabios
savęs patyrimo kelionės būtinoji dalis, tada tu gali su smalsumu žvelgti plačiau. Už visų tų ribotų požiūrio taškų tiesiog žvelgti tai, kaip tas, kas tiesiog žvelgia ir apriepia visus požiūrio taškus. Pati nuovoka. Ir tada tu pradėsi atrasti, kiek daug nuostabių dalykų kiekvienas dalykas išsišakoja. Ir taip su viskuo. Viskas yra toje džiaugsmo vibracijoje. To atradimo džiaugsmo vibracijoje. Tau tai reikia atpalaiduoti savo fokusą. Tada tu būsi toje palaimoje, tada tu būsi toje nuovokoje, tame tobulume, kuris yra neįtakojamas. Nes kaip ir sakiau, tai neturi jokio išmatavimo, dėl to tai visur ir yra. Visą laiką tai yra, čia ir dabar. Ir kad transformuoti bet kokius neigiamus įsitikinimus ir mintis, tau tik reikia parodyti toms mintims jų šaltinį. Nes tos visos mintis ir stengiasi grįžti namo. Tačiau tu gali parodyti, jog namai jau yra čia. Tai va, toksai trumpas intro, nenoriu dabar plėsis, nes iš tikrųjų čia yra labai plati beribė tema ir yra tikrai labai daug įdomių ir smagių būdų, kaip leisti savo visapusiškai pabūsti savo gyvenime, savo egzistavime. Tai ačiū ir ką, tada iki rytojaus.